Sveiki. Manęs labai dažnai klausia, kas yra ta hypnozija. Tai aš pradėsiu nuo to, kuo jinai tikrai nėra. Žmonės labai dažnai maišo pirmiausia hypnozija ir meditacija. Hypnozija tikrai nėra meditacija. Nors galima išgirsti tuos žodžius, sakant atsipalaiduok. Hypnozija nėra mėglas, nors galite išgirsti žodį mėgok. Ir tikrai tai nėra nei galicinacija, nei koks nors apnavimas ar vaizdinių kūrimas savo galvoje. Čia jau hipnozija tikrai žmogus gali ir vaikščioti, ir matyti, ir judėti kitaip, kaip nors, ir sėdėti, ir stovėti, ir gulioti. Jis gali būti toks pats kaip ir bet kuris sąmoningas aktyvus žmogus savo aktyvioje būsenoje. Ką kalba apie hipnoziją, hipnozijos mokyklos, tai kad hipnotizuotojų sąveikas su veika reaguojančių žmogum ir yra, ir yra hipnozija.